Tu matai, toks karštis, kaip sakant. Bet tai gerai, pavyzdžiui, atvaryčiau, mes jau sakėjim. Jau reik technikos normalinės, jeigu. Arba turi tada kažkaip tai stabdyti, vėl jungti, tai, vėl stabdyti. Ne, matai, ai, kas 20 minučių tau išjungia. A. A taip, a taip jisai išjungia. Jau, opa, opa. Oi, gerai. Apa, gerai. Ima. Apa, lup. Opa. Thank you.
Got it.